Sveiki visi, šį kartą KTM fanai. Šiandien turiu tokį modeliuką 1290 Superdew GT su to naujesniu priekiu. Iš principo Superdiukas R GT versija. Žodžiu, tai reikalas yra sureguliuot. Variklis V forma, du cilindrai. Išmetimas va toks, MIF. Tai dabar jisai čia pilnas, nepilnas, greičiausiai ne. Man atrodo, iki šį čia uždėtas tik tai deketas. Nu, bakelis labai garsus, labai garsus. Šiandien galvytė skaudės, man atrodo. Valdymo blokas randas čia pasidinę. Pas KTM'us labai žiauriai patogu. Vien pasišakė kaip. Taip, kas iš navaruotų. Quickshifterio nematau. Daugiau kaip ir nieko navaruotų. Ne, viskas čia standartas. Rankinas tokios. Nu, spidometras jau tas toks didelis, planšetė. Beraktas užvedimas, aišku. Važiuoklė elektroninė, kruiz kontrolas, nu, žodžiu. Tai mocas atvažiavo čia iš Norvegijos. Visa šeimyna ten KTM fanai, man atrodo, visi su KTM'ais atvažiavo. Tai modelis čia europinis. Programą nusiskaičiau, pasižiūrėjau. Mocas nėra niekaip apribotas. Turiu omeny, dėl euro reikalavimų, kas liečia maksimalų galingumą, jis nėra apribotas visiškai. Viskas yra pilnai atrakinta. Bet jis yra apribotas nuo žemų ir vidutinėse, tai kaip ir kiti KTM'ai, Superdiukai ar kiti panašus motorai. Jie nėra didelės pikinės galios motociklai, pas jos didelių prieaugių maksimaliam galingume niekada nebūna. Aišku, jei tai ne kažkoks ten sportinis kuras, ten sportinės filtradėžės ir panašus dalykai. Sportinės filtradėžės labai daug paduoda šitie motociklom. Aišku, taip pat irgi dasideda tenais vidutinėse dažniausiai, ne maksimaliam galingume. Tai tokiam modeliui kartais nebūna visiškai jokio prieaugio. 5 arklio galios viršaus jau būna tikrai daug. Pas šitą moca visas pagrindas yra nuo žemų ir vidutinėse. Būtent tam jis ir yra skirtas. Tai pagyvėja akivaizdžiai tuose diapazonuose. Tai kūrą reguliuosiu vienam cilindrui atskirai, kadangi kiekvienas cilindras dirba atskirais bapais ir kitaip, žodžiu, vienas riebiau, kitas lėsiau. Tai jisai turi čia 5 režimus, šitas motociklas, žmogus važinėjant performanso, sakė, bet performanso tas režimas nuo treko, nieko jisai ten nesiskiria, kas liečia galę. Ir programuojant ant treko aš programuoju dėl to, kad jis yra pats, nu, kaip pasakyti, ne pats galingiausias maksimaliam galingume, bet per visą diapazoną jis yra pats galingiausias. Tai vat darysiu ant to trek režimo. Nu ir tiek žinių, turbūt matuosim ir žiūrėsim, ką jisai čia gali pats iš savęs. Įdomu. Tai va, kol kas tiek. Nu ką, berniukai ir mergaitės. Darbas baigtas. Mocas patiko man. Visai čia toks kaip ir ne GT, kaip ir R atrodo. Tai einam prie skaičių. Kaip ir tikėjausi. Kaip ir žinau, pirmą kartą įsimatavęs, kad maksimalaus galingumo čia praktiškai pasiekti neišeis. Didelio turiu omeny. Dėl to, kad tas mocas, nu, jisai, jeigu ir pasižiūrėtume dinogramas kažkur internete, tai nėra pasi didelių pikinių prieaugio plumai, ten kur rašo 10 mg, tarkim, ar kažkas tokio. Galima, manau, bet tai būtų ant sportinio kūro. Galimai čia nežinau, koks kūras, turbūt paprastas 95.
Tai būtų kaip minimum šimtinis oktanas su priedu arba iš viso ten koks nors Racing VP ar panašiai. Tai vat Amerikoje ten jie biškį juos išlaužė. 10 G viršaus turiu mini plus minus ant sportinio kūro. Tai pykė nukėlus ributuvus. Nu, jis toliau dabar trauks. Šiek tiek kreivė nekrenta. Galima būtų nukelti dar iš principo, bet manau pakaks. Maksimalus greitis turėtų taip pat padidėti. Tai va, čia tokie va, šitam diapazone nėra prieaugio, todėl kad kūras nuo tos vietos praktiškai gamyklinis idealus. Prieaugiai tik tai nuo pradžios. Čia yra gazas dugnas, turiu omeny. Pilnas rankenos atsukimas, matavimas. 7. Taip, 8 AG, 2 AG šitam diapazone, Newtonų taip pat. Šiek tiek. Mišinys pas jį. Oi. Mišinys gamyklinis. Mišinys gamyklinis mano šitos va vietos, jisai čia tokia dobelė biški, bet jinai kaip ir čia neturi įtakos, čia gana neblogas, kaip V-formos motorui, net iš principo ir nebaisus. Nu, toks jisai idealus, per vidurį visiškai praktiškai eina, tai vat. Pratesus biškį palyginti reikėjo, pradžia jo tik tai buvo apie riebi, o toks va dobė, nereikia šito vieto jam tiek kūro. Tai biškį reikėjo nuimti. Čia yra prieš paskutinę korekciją. Paskutinę korekciją darysiu dar vieną. Papildomai nematuosiu, kadangi prieaugio nebus toj vietoj, jau viskas. Davai, nu. Čia taip pat mišinys. Gamyklinis buvo gana neblogas. Reikėjo tik čiučiut paleisti kūrą. Dar porą procentėlių atimsiu iš toj vietoj. Va, čia yra gazas, dugnas. Tai vat. Max greitis buvo 2.35, dabar 2.42, čia penktą pavarą. Čia mocas yra nuo žemų, vidutiniai, kaip pasakyt, pas jį yra pagrindas po šitą motociklą. Tai vat, nuo šitos vietos ir žemyn prieaugiai spūdingi. Turėtų labai smarkiai pasijaust. Tai yra, kiek čia apie gaunasi, apie 20 AG. Per visą diapazoną. Newtonų taip pat nemažai. Manau, žmogus turėtų. Žmogus vairuotojas labai aukštas ir labai sunkus. Tai ten kaip dviem žmonėm turbūt važiuot. Tai manau, net ir jam turėtų pasijausti šitas dalykas. Taip. Nuo 6 iki 20, taip. 20-22, vat čia dar toliau nukeltas tas ributuvas, kaip ir prieš tai. Mišinys vat buvo gamyklinis, tokia dobė per lieso mišinio. O dabar vat yra išlyginta vat taip, analogiškai su kitu cilindru. Čia yra tarpinis variantas tarp vidutinio gazo ir maksimalaus. Čia yra tikrasis vidutinis gazas. Ką šitas mocas gali iš savęs geriausiai. Tai vat, buvo 8.3 arkliai, dabar yra 107. Ant kiek mocas yra apribotas? Euro 5. Žiauru. Taip pat ir Newtonai irgi. Mišinys, čia liktai dar reikės korekciją daryti. Ai ne, šitam cilindre viskas gerai. Ne, šitoje va vietoj dar reikės porą procentėlį užmesti. Toliau visur yra išlyginta viskas. Normos ribuose. Gamyklinis irgi čia toks į galą nebuvo labai blogas. Čia jau per liesas buvo gamyklinis kitam cilindre. Čia reikės dar vat pradžioj dadėt, kad nuimta kalną. Ir bus gerai. Čia yra vienas iš mažesnių gazo padėčių. Galima kaip čia pavadinti. Nu, tarkim, plius minus ketvirtis ir viskas, kas yra šalia jo. Buvo 20, dabar yra 41. Tai
Prieaugis, nu 20 arklių, tai galima sakyti 50% nuo stoko. Čia su mišiniu jau kita tema, pa šitą mocą yra lambda zondai. Čia yra pavyzdys, kaip lambda zondas daro savo korekciją. Čia šitoje vietoje, kol jis yra įjungtas, gali dėti kiek norit kūro, gali daryti kokias norit korekcijas. Jisai grįžta į lambda 1, kas yra užprogramuota. Tai šitą zoną tenka palikti tokią. Šitą mocą, kadangi lambda zondo jam išjungti galimybės nėra. Bent jau greitai, ten žodžiu, softo niuansai ir taip toliau. Bet jeigu turėčiau, kaip pasakyti, daugiau laiko tą visą dalyką padaryti, rasti sprendimą, manau, galima būtų išprogramuoti zondus, jos atjungti ir taip toliau. Bet kadangi žmonės atvažiavo iš Norvegijos, jie nori toliau varyti keliauti, aš čia turiu praktiškai tik tai 2 dienas šitam dalykui ir peržiūrėjau viską, ką turėjau. Šitai softo versijai lambda atjungimo nėra. Tuo prasme, negaliu bent jau pasiūlyti vat šią dieną. Kitas niuansas, galima įsidėti lambda zondo apgavikus. Tai čia yra dar ne vaidbendai, pasi 4 laidų. O2 dongle vadinasi, jie kainuoja, nežinau, 25 eurų, 30 eurų. Jeigu žmogus norėtų, kad šitą zoną būtų riebesnė, aš ten korekcijas padariau, tokias kokias reikia, bet zondas jisai vis tiek atima. Jeigu būtų įdėti apgavikai, tas mišinys grįžtų į tą ribą, tokia kokia reikalinga. Kitas dalykas, šitas mocas toksai, nu, kaip pasakyt, nesitampantis praktiškai, labai įdomus toks. Deceleracijos metu mišinys pasiyra labai neblogas ir nėra to tokio aštraus diorginimuose, kai ten, tarkim, atsukai gazą, atleidai gazą, pabiški pamažus pasukimus, jisai yra tikrai, galiu pasakyti, labai švelnus palyginus su kai kuriais motociklais Euro 5, tai iš principo čia tas lambda 1 jisai kaip ir nekenkia, kūro ekonomija kruizinimo diapazone bus gera ir kadangi nėra to didelio tampimuose, tai iš principo galima būtų taip ir palikti. Tai va, pereinam biškį į kitą vaizdą. Parodysiu biškį čia meniu, koks pa šitą spidometrą. Tai, kaip ir sakiau, dėl tų mažo gazo padėčių paliekam taip, kaip yra. Manau viskas tvarkoja. Mocas tikrai yra ant žemų gazo padėčių tikrai gana sklandus. Ir ta zona, jinai kaip ir galima būtų palikti. Jeigu jinai būtų tokia labai diskomfortiška, tarkim, tada jau galima tenai zamaračiavat su tais lambda zondais visais ir taip toliau. Šiuo atveju šitą dalyką galima palikti. Taip. Toks meniu čia pasi. Tai kaip ir sakiau, dariau ant treko. Kiekvieną kartą pa šitą botsą bėsina. Jeigu užgesai arba išjungiai degimą, trekšinos viskas grįžta automatiškai. Tai spaudžiam šitą. Įeina į meniu, tada į apačią. Nu, čia yra režimai visi, nustatymai. Tai vat yra ant treko. Čia ABS nustatymus galima pasirinkti. Čia yra trekšinas. Tai vat, testavimo metu trekšiną reikia išjungti. Trekšinas išjungtas ir galima pilnai viską, kaip pasakyti, testuoti. Sukti ir panašiai. Kiekvieną kartą per jungus degimą vėl reikia daryti tą patį, kadangi jisai grįžta automatiškai. Kaip ir visi kiti KTM-ai senesni, kurie su galios režimais tikrinau, pas visus analogiškai tas pats. Tai va, mocas, nu jisai toks, nepasakyčiau, kad jis čia toks GT, dabar jau jisai toks labiau Street Fighter'is eras, man atrodo, bus. Manau, žmogui turėtų patiktas visas dalykas. Tai va. Paskutinę korekciją padarysiu ten tos minimalios kūro, visi tie niuansai ir rytoj, kai bus vėsiau, dabar čia vidu 28 laipsniai, kai bus rytoj čia vėsiau, tada aš dar žodžiu, po paskutinės korekcijos protestuosiu, jeigu bus geresni skaičiai, tuos skaičius pridėsiu, naklyjosiu prie video ir tiek žinių. Tai va, o ką dabar dar kartelį čia prasuksim, pamatysit, kaip jis čia skamba, kaip jis čia važiuoja ir turbūt bus viskas. Tai kol kas tiek ir paka visiems.